Tęsame laidą Nauja diena. Ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacija skelbia, kad Lietuva tarp šios organizacijos šalių užima paskutinę vietą pagal būsimų pensijų dydį. Tai yra pagal numatomą 2022-aisiais pradėjusių dirbti gyventojų prognozuojamą pensiją. Apie tai kalbame su Vilniaus universiteto profesoriumi, socialinės apsaugos ir pensijų sistemos bendraautoriumi Teodoru Medaiskiu. Pane Medaiskiu, sveiki gyvi. Labą dieną. Visų pirma, pabandykim pakomentuoti šitą ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos vertinimą. Skelbiama, kad dabartinių 20-mečių pensija, jau kai sulauks tos pensijos, tie 20-mečiai nesieks net 30% jų uždirbamos algos. Kiek pagrįsta tokia statistika ir tokia prognozija ir ką jį galėtų reikšti? Na, man atrodo, pagrįstų laikyti kažkokį dydį, kuris prognozuojamas 40 metų į priekį, tai yra labai vis dėlto abejotina. Va, na, tiesiog kažkokiu būdu ekstrapoliuotos dabartinės tendencijos, bet ar jie tikrai įvertino tą mūsų šalies unikalumą, kad mūsų labai daug skiriasi tas bruto darbo užmokestis ir neto, kur visa socialinio draudimo įmoka perkeliama pačiam dirbančiajam vertindami. Nu, jie sako, kad tai yra santykis pensijos su neto. Va, tai aš tai vis dėlto labai pabejočiau tą metodologiją, kokia tai buvo skaičiuojama ir be to 40 metų į priekį tai yra tiek tolimas laikotarpis, keisis valdžios, keisis politikos ir jeigu tikrai matysis blogi reikalai, tai valdžios tikrai bus priverstos ieškoti, kad tikrai būtų ta aukštesnio pakeitimo norma ir gal geriau prie dabarties aktualijų prisirišti, prie dabarties aktualijų tai yra 46%. Tai dabartinė vidutinė senatvės pensija su būtinuoju stažu, lyginant su vidutiniu šalies į rankas gaunamu darbo užmokestį. Va tie 46, kurie yra dabar ir ateity, irgi nesimato, kad labai jau padidėtų, nors siekiamybė būtų aukštesnė. Na, tai jie yra kokie yra ir jie yra per maži. Ir matyt, tą 30% ateities prognozę aš tai suprasčiau greičiau kaip signalą, kad reikėtų vis dėlto didinti šalyje pensijų finansavimą. Ir tam signalas yra galbūt labiau net motivuotas ir labiau pagristas, sakykim, iš Eurostato ateinantis signalas, kad mūsų reiškia išlaidos pensijom yra kažkur apie 7% nuo bendrojo vidaus produkto. O Europos Sąjungos vos ne dvigubai daugiau, 13 ten su viršum, tai praktiškai vos ne dvigubai mažiau mes skiriam nuo BVP pensijom. Va tai yra rimtas signalas, kad tikrai reikia didinti. O 40 metų ta perspektyva, na, gal tam tikras pagąsdinimas, kad tikrai reikia taip daryti. Tas 46% tada skaičius ir jūsų paminėti kiti skaičiai, tai yra dalis nuo bendrojo vidaus produkto finansavimo pensijų sistemos. Kaip galima tai keisti? Kaip galima ieškoti kokių nors šaltinių būdų tą situaciją pakoreguoti? Na, tai visada toks banaliausias atsakymas tokiu atveju, kad reikia geriau surinkti mokesčius, tada bus daugiau pinigų, na, daugiau sumokės ir taip toliau. Na, galbūt šiuo metu vis dėlto įmanoma, galbūt buvo ir kalbant 24 metų, priimant biudžetą ir priimant tuos visus indeksavimo koeficientus, manau, kad individualiąją pensijos dalį buvo galima padidinti šiek tiek daugiau. Nes štai planuojamas yra sodros perviršis, ar tai 600 milijonų, dar ten virš 500 milijonų perviršis planuojamas yra sodros sukauptas rezervas apie 3 milijardus. Na, tai galima buvo gal ir ne taip atsargiai elgtis ir individualiai pensijos dalį labiau indeksuoti, ką įstatymas ir leidžia, yra bendra indeksavimo taisyklė ir yra indeksavimo taisyklė papildomas gali būti indeksavimas individualiai pensijos daliai, jeigu tam yra lėšų. Tai štai lėšų yra ir sakyčiau, kad na, šitoj vietoj kažkur aukštesnį dydį buvo galima pasiekti. Valdžia pasielgė labai atsargiai, bet manau, kad galbūt reikėjo labiau diskutuoti su visuomenė, su sodros taryba, kuri, taip sakant, tik formaliai patvirtino šitą dydį vietoj to, kad rimtai būtų diskutuojama trišalių principų, o jeigu tiek padarysim, tai tokios geros, tokios blogos pasekmės, tiek padarysim, ten tokios geros, blogos pasekmės, vis dėlto man tai pritrūko diskusijos dėl šito padidinimo, gal tas padidinimas, kuris dabar yra na, ir pagrįstas, bet nėra pakankamai gerai motivuota ir išaiškinta, kad taip reikia, juo labiau fone nedidelių pensijų ir fone to, kad tikrai yra
atsiliekam, taip sakant, su pensijų finansavimu, tai tokia diskusija būtų buvusi tikrai reikalinga. Kaip racionaliausia nuspręsti, kaip čia elgti su tuo rezervu ir dabartiniu pensijų kelimu trumpesniu laikotarpiu? Diskusijos būdu? Tai diskusijos turbūt taip, tai yra politinių sprendimų dalykas. Mes, sakykime, mažinam ateities rezervą, na, biški daugiau rizikuojam, bet daugiau atiduodam dabar. Atsižvelgti reikia ir į būsimas tas demografinės perspektyvas, kurios yra na, nelabai linksmos. Vat, atsižvelgti ir į kainą augimą, į galima darbo užmokesčio augimą, kuris, taip sakant, čia kur kas labiau optimistiškas dalykas, darbo užmokesčio auga gana greitai ir pensijos, na, kadangi darbo užmokesčio ir maitina socialinio draudimo pensijas, tai, na, tas suteikia galimybę vytis bent jau darbo užmokesčio ir tą pakeitimo normą, nu, ne tik fiksuoti tą 46%, bet bandyti kažkaip ir pralenkti, na, siekiamybė būtų bent iki 50%, tai manau, kad gal galima buvo ir pasiryžti, na, bet dabar jau biudžetas priimtas, čia gal dabar jau biškiai ir po to jau tokie supratavimai. Čia galima ir plačiau žiūrėti ilgesnių laikotarpių. Kokius socialinius padarinius sukuria tai, kad mažas tas pensijų dydis skaičiuojant nuo vidutinio atlyginimo? Nu, padarinius pirmiausia yra žmonės, nu, negali patenkinti visų savo reikalingų poreikių. Tas pragyvenimo lygis, santykinis skurdas yra labai aukštas, vis dėlto Lietuvoje, lyginant su Europos Sąjungai, vyresnių žmonių santykinis skurdo rodiklis irgi yra vienas iš didžiausių. Santykinio skurdo rodiklis jis nėra visiškai apie skurdą, jis yra labiau apie pajamų nelygybę, bet ir vėl signalas apie tokią va tą pensijas gaunančių žmonių pajamų nelygybė signalas, tas yra skurdas. Įdomu tai, kad jeigu imam absoliučią skurdo ribą, tai pagal absoliučią skurdo ribą, tai vyresnių žmonių padėtis yra neblogai. Bet jeigu imam santykinę, tai jau tada yra blogiau. Ir ta santykinė dažniausiai yra naudojama, visur tai yra su ja musikuojama, čia mes atsiliekam, bet tas rodo, kad na, labai didelė pensijų dalis yra visai nedaug žemiau santykinės ribos ir gal net ir nelabai didelė injekcija į pensijų sistemą, jinai padėtų mums nu, iš tų blogiausių vietų Europos Sąjungoje išlipti kur nors, apie vidutinės bent jau, kas tokia svajonė būtų. Kaip idealiu atveju turėtų jūsų nuomonė atrodyti tą pensijų kaupimo sistemą ir kiek tas idealusis atvejus koreliuoja su tuo, ką turim dabar? Na, aš manau, principai galbūt tokie, kokie yra, jie yra neblogi. Aš manyčiau, ta mūsų sistema yra sumodeliuota, daug kartų keista, bet vis dėlto taip, kaip yra sumodeliuota, gal nėra blogai. Blogai yra, kad pinigų mažai įliejama. Vienas dalykas, kaip tie padalinami pinigai tarp gavėjų, kitas dalykas, kiek jų yra. Tai matyt vis tiek turėtų kažkaip socialinio draudimo pajamos didėti, tai yra labai sunkus klausimas, kaip tą padaryti, vėl grįžtam prie to, na, tai prie banaliausio atsakymo, geriau surinkit mokesčius, ten nedarykit išimčių ten visokiam grupėm. Ir panašiai, tai vat, o kaupiamoji sistema, matyt, vis dėlto būtų gerai, kad jis turėtų didesnį autoritetą. Dabar labai taip. Čia tai antroji pakopa, dėl kurios. Antroji pakopa, taip, kaupiamoji sistema, na, reiktų vis dėlto, kad žmonės suprastų, kam jinai yra skirta. Čia ko nesupranta dabar žmonės, nes vis kalbam apie tai, kad galbūt galėtų pasitraukti, įsimti visus pinigus taip, iš tos na, pakopos. Tai, kaip tik to, nesupranta, kad tai yra pensijų sistema. O pensijų sistemos tikslas yra užtikrinti tam tikrą ilgalaikę periodinę išmoką sulaukus amžiaus nuo reikia gyvos galvos. Viskas, tai yra pensijų sistema. Jeigu mes sakom, kad bet kada gali pasiimti, kad kaupiu, ką noriu, kad noriu, kaupiu, noriu, nekaupiu. Noriu čia atsiimu, noriu, neatsiimu, tai yra terminuotas indėlis, kur banke gali pasidėti metams ir atsiimti. Tai yra kaupiamasis indėlis, kada gali, taip sakant, susitarti su banku ten ar mokėti atitinkamas įmokas ir gauti tada santaupas, kurias pasiimi, kada nori. Prašom labai, bet tai nėra pensija. Pensija yra kas kita. Pensija, kaip sakau, yra, kaip sakau, ilgalaikė periodinė išmoka ir tai yra tie pinigai mokami ir primoka, taip sakant, arba mokestinė lengvata daro iš valstybės biudžeto lėšų, kaip tik už tai, kad žmogus sutinka kaupti pinigus taip, kad paskui juos atsiimtų periodinės išmokos, tai yra pensijos pavidalu.
Tai vat, ir tas automatinis įtraukimas yra ir dabar, vat, dabar aktualu, jis yra smarkiai diskutuojamas. Na, nežinau, galbūt galėtų būti toks pokytis, kad priminimai su geru paaiškinimu, kodėl verta dalyvauti, kodėl reikia dalyvauti, būtų siunčiami ne kas 3 metai, o kas met būtų siunčiami, bet įtraukiamas žmogus būtų į sistemą tik tai tada, kada jisai pareikštų pats sutikimą. Tai, o ne automatiškai. Gal tai būtų sunkiau realizuoti, bet turint galvoj vat, dabartinių tų diskusijų foną, tai man atrodo, kad reikėtų dažniau skatinti, priminti, parodyti privalumus, pasakyti, kad tiek ir tiek jums iš valstybės biudžeto, iš mokesčių mokėtojų ir kitų už jūsų pačių atsakingumą už save bus primokėta, bet vis dėlto galutinį sprendimą turėtumėt priimti patys. Aš manyčiau, vienintelis pokestis, kuris galbūt būtų reikalingas, va šitą antrąją pakopą, tai būtų toks. Na, tai ginčytina, gal ne taip lengvai ir įgyvendinama, bet galbūt. Na, čia, kitaip tariant, turbūt reikia nuspręsti, kiek valstybė turi vesti tą žmogų už rankos, ar ne? Nu, turėtų vesti už ranką, nieks neginčia, veda už rankos į sodrą įtraukiamą, nieks neklausia. Ir teisingai, neklausia, pradeda dirbti, moki socialinį draudimą ir veda už rankos, nes jeigu nevestų, tai tada tikrai būtų labai daug ateinančių prašyti pašalpos. Tai ne, čia yra viskas gerai. Tai va šitoj vietoj valstybė irgi turėtų, taip sakant, na, padaryti viską, kad žmogus pats suprastų ir vis dėlto suprastų, kad dalyvauti verta. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus pratęsime ir su signataru Česlovu Okinčicu pakalbėsime apie tai, kaip sekasi naujai Lenkijos vyriausybei ir apie Lietuvos Respublikos ambasadoriaus ten skirimo klausimo svarbą ir tai, kokioje stadijoje tas klausimas šiuo metu yra. Įvertinsime ir šitą momentą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.